Centrinių bankų skaitmeninė valiuta, kuri yra dar ir programuojama, kuri gali riboti mūsų išlaidas, kur mes išleisim pinigus, kaip mes elgsime su pinigais, kuri yra skaidri, graži, faina ir pūkuota, bet kaip mes žinom, naujovės, kurias sugalvoja centriniai bankai pastaruoju metu, nelabai džiugina nei vieno iš mūsų. Pradėkim nuo palūkanų kėlimo. Tai aš kalbėsiu apie Central Bank Digital Currency, skaitmeninė centrinio banko valiuta. Tai jeigu tau yra įdomu, žiūrėk šitą video iki galo, čia bus nemažai techninės, bet tuo pačiu ir pamastymų ir pasvarstymų šitame video, dėl to, kad nėra konkretaus aiškumo, datų ir aš galiu dalintis tik tai savo nuomonę, o ne kažkokiais konkrečiais faktais. Pradėkim nuo bazinių dalykų. Kiek šalių šiai dienai vysto skaitmeninės valiutas? Tai mes turime tokį žemėlapį, kuriame mes aiškiai matome, kad 11 šalių jau paleido savo skaitmeninę valiutą. 18 šalių, pažiūrėkit, kokios tai yra šalis, jos jau pilotinėme projekte. Tai reiškia, jos jau testuojasi tą valiutą ir realiai jinai jau ten veikia, bet ne pilnu pajėgumu. 32 šalis, tame tarpe visa Europos Sąjunga, vysto, tuo pačiu Amerika, Kanada, Brazilija ir kitos Pietų Amerikos šalis, kai kurios, plus didžioji dalis Azijos šalių irgi jau vysto savo skaitmeninę valiutą. Vystymo etape, ne vystymo, bet researcho, šitos šalis galvoja apie tai, kad kažką reikėtų daryti. 15 šalių jokio aktyvumo neparodo. Bet 119 šalių jau galvoja apie skaitmeninę valiutą. Kaip ir minėjau, Europos Sąjunga ne išimtis. Tai dabar, kas yra Digital Euro arba kitaip tariant CBDC, Central Bank Digital Euro ir kodėl jisai atsirado? Kaip rašoma centrinio banko puslapyje pačio, ne? Why might we need a digital euro? We're thinking about launching a central bank digital currency in Europe to respond to increasing demand for safe and trusted electronic payments. Tai reiškia, norisi padidinti skaidrumą ir saugumą elektroninių pavedimų. Having digital money issued by the central bank would be provide an anchor of stability for the payment and monetary systems. A digital euro would also strengthen the monetary sovereignty of euro area and foster competition and efficiency in the European payment sector. Šiuo atveju tai sustiprintų Europos suverenitetą, tuo pačiu tai būtų saugesnis dalykas pačiai bankiniai sistemai ir euras būtų saugesnis. Dabar kaip tai galėtų vykti? Tai nereiškia, kad bus išimti popieriniai eurai. Prie to mes dar prieisim. Aš manau, kad jie tikrai bus išimti. Centrinis bankas sako, kad tai bus labiau private money, tik tai kitokia forma. Tai mes turėsim cashą, mes turėsim standartinius savo pinigus ir mes turėsim būtent šitą skaitmeninį eurą. Kokie yra privalumai, tai pats bankas net nerašo ir jie sako, kad čia bus daugiau challenge'ų negu privalumų. Kur mes esam, tai 21 metais prasidėjo developmentas ir 23 metų spalio mėnesį turėtų paaiškėti, kaip viskas vystysis toliau, bet akivaizdu, kad ES nori savo skaitmeninio euro. Kodėl ES gali norėti iš tikrųjų savo skaitmeninio euro? Man atrodo, kad tai, kad Aleksandras pervedė pinigus Jonui, Petrui ir Antanui per banką, yra pakankamai saugu ir pakankamai skaidru. Apie kokį saugumą čia kalba apskritai centrinis bankas? Pradėkime nuo to, kad CBDC gali būti dviejų tipų. Tai valiuta gali būti wholesale ir retail. Wholesale bus skirta instituciniam investuotojam. Mes patys puikiai žinom, kur yra skandalai su pinigų plovimu ir taip toliau ir panašiai. Tai centrinis bankas tiesiog galės lengviau trekinti arba sekti tą pinigą, kurį išdavė paprastam komerciniam bankui. Ir komerciniam bankui bus pakankamai sunku sukčiauti arba plauti kažkokiu tai būdu pinigus ir dalyvauti tam tikrose finansiniuose schemose. Retail pinigai, tai čia palies mus privačius asmenis. Čia gausis tas pats, kas praktiškai kriptovaliutos. Mes turėsim visi skaitmeninės piniginės ir galėsim vienas kitam siuntinėti tuos pinigus, bet kadangi visa šita sistema bus paremta blockchain technologija ir tie pinigai bus programuojami, bus labai lengva atsekti arba bus labai lengva reguliuoti, kas ir ką gali daryti su pinigais, kas kam ką perdavė ir taip toliau ir panašiai. Ir ateityje aš esu įsitikinęs, kad mes neturėsime jokios galimybės naudoti grynuosius pinigus, kaip tas parodė variantas su Nigerijos CBDC įvedimu 21 metais. Tai Nigerija įvedė CBDC ir paleido galimybę naudoti cashą, standartinę valiutą, tą elektroninę ir CBDC. Bet ką padarė bankai, jie pradėjo po truputį mažinti grynųjų pinigų kiekį bankomatuose, tam, kad žmonės negalėtų išsiimti pinigų. Ir kas gavosi, kad po truputį žmonės yra priversti tiesiog naudoti savo skaitmeninę valiutą ir atsisakyti grynųjų pinigų. Grynieji tapo labai vertingi, o CBDC, kaip
kaip ir praranda vertę, bet žmonės yra priversti, nes jie neturi alternatyvos. Anksčiau ar vėliau grinųjų pinigų Nigerijoje, kaip suprantama, nebeliks ir žmonės pereis tiesiog prie CBDC ir paprastos valiutos. Bet dabar, kur yra dar viena grėsmė programuojamiem pinigam, čia mes galime pasitelkti Kinijos pavyzdį. Aš nežinau, ar jūs žinot, bet Kinija turi Social Credit System, socialinio kredito sistemą. Jie turi startinį variantą 1000 taškų, 1300 yra maksimumas ir 600 yra minimumas. Jeigu socialinis reitingas jūsų yra kylantis ir yra virš 1000 taškų, tai, sakykime, aš galiu dabar naudotis sporto klubu, tai yra privalumas, aš galiu naudotis sporto klubu. Wow. Aš galiu investuoti pinigus, vesti savo vaikus į privačias mokyklas, darželius, galiu naudotis geresnėm medicininiam paslaugom privačiom, galiu naudotis lėktuvais, traukiniais, viešuoju transportu galiu naudotis, galiu dalyvauti renginiuose, gauti nuolaidas, eiti į kiną. Tai kitaip tariant, galiu gyventi normalų gyvenimą, tiesiog tokį, kokį mes pripratę gyventi dabar, vien už tai, kad aš gerai elgiuosi. O ką reiškia gerai elgiuosi? Tai reiškia priduodu kraujo, labdarą užsiimu, savanoriauju, slaugau, pavyzdžiui, vyresnio amžiaus žmonės. Tai kitaip tariant, socialiai dalyvauju gerose veiklose, už kurias man niekas nemoka ir žinoma dar pats kartais turiu primokėti arba su savo krauju šiuo atveju, arba savo laiku ir pastangomis. Tuo tarpu, jeigu aš nusižengiau, jeigu, pavyzdžiui, perėjau gatvę netinkamoje vietoje, jeigu viršijau greitį, gavau baudą, ne ten mašiną pasistačiau ir panašiai, tokiu atveju, kuo aš negaliu naudotis, tai pirmas dalykas, aš negaliu naudotis viešuoju transportu, manęs neįleidžia į metro, aš noriu nuvažiuoti į darbą, o negaliu. Mano vaikai negali naudotis privačiomis mokyklomis, darželiais, tai reiškia, mano vaikai jau netenka socialinių benefitų. Aš negaliu eiti į sporto klubus, negaliu turėti privataus išsilavinimo. Žodžiu, mane apriboja labai stipriai, tol, kol aš neatstatysiu socialinio reitingo. Tai galit pasižiūrėti, Discovery's yra padaręs netgi visą filmą apie tą socialinį reitingą, kažkur esu jį matęs, ten yra žiauru. Įsivaizduokit, jūs ateinat, jūs norit susimokėti už viešąjį transportą, o jūsų programuojami pinigai dėl to, kad yra socialinis reitingas neigiamas, neleidžia jums susimokėti. Wow! Ką daryti tokiu atveju, jeigu mes kalbam apie socialinį reitingą, apie programuojamus pinigus, apie bankus ir apie tai, kaip nori išspręsti centrinis bankas būtent komercinių bankų problemą, o mes girdėjom, kad komerciniai bankai šiuo metu traška braška, monetarinė sistema traška braška ir būtent dėl to jinai traška braška, kad pats centrinis bankas, kuris visą tai ir nori implementuoti, apie ką aš kalbu, tas centrinis bankas prisivyrė košės 20 metais, tuo met, kai išspausdino virš 20 trilijonų praktiškai per metus pinigų. Tai reiškia, kad kiekvienas mūsų euras nuvertėjo, per tiek, kiek atsirado kažkokių naujų kitų eurų tų pačių sistemoje. Nes jūs atkreipkite dėmesį, kiek buvo spausdinta pinigų praktiškai nuo to, kai nuėmė dolerį nuo aukso standarto. Čia buvo šitame laikotarpyje. Tai po truputį pinigai buvo spausdinami ir atkreipkite dėmesį, kiek buvo išspausdinta per COVID tam, kad gelbėti ekonomiką ir tam, kad nebankrutuotų bizniai, tam, kad viskas vyktų. Kaip jūs manot, ar tai buvo padaryta specialiai? Čia yra tiesiog retorinis pamąstymas. Ir 2022 metų gegužė po truputį pradėjo Fedas kelti palūkanas, Europos centrinis bankas pradėjo atitinkamai reaguoti ir kelti palūkanas tam, kad išimtų šitos pinigus prispausdintus iš rinkos. Kai pradėjo kelti palūkanas, pradėjo brangti visos paskolos ir įsivaizduokit, jeigu tik nuo tokio dalyko pradėjo traškėti, braškėti visa mūsų monetarinė sistema, kas turėtų nutikti, jeigu mes norėtume visus šitos pinigus išimti iš rinkos? Akivaizdu, kad lauktų griūtis. Mums reikia keisti sistemą ir esamą sistemą akivaizdu neveikia. Bankai praranda likvidumą ir dėl to vienas iš būdų laikyti saugiau savo pinigus, tai yra laikyti depozitinėse sąskaitose. Ir vienas iš variantų yra Freedom24 depozitinės sąskaitos, yra doleriais, yra eurais, tai yra brokerio sąskaitos, kurios yra apdraustos iki 20 000 eurų. Jūs savo pinigus galite išsivesti iš banko ir įdėti į depozitinę sąskaitą, tam, kad juos apsaugotumėt, pavyzdžiui, nuo banko bankroto. Aišku, bankam Lietuvoje to bankroto labai stipriai ir negresia. Gresia mažesniem regioniniam kažkiem bankeliam vietiniam, kur žmonės bijo dėl savo pinigų saugumo. Tie bankai, kurie pridavė, sakykime, paskolų, išdavė ir neturės likvidumų. Vienas iš būdų apsisaugoti, sakykime, nuo bankų griūties, tai yra laikyti savo pinigus depozitinėse sąskaitose ir dar už tai gauti nuo 2,5 iki 3% palūkanų. Ačiū Freedom24, kad remia šitą video ir būtent jie ir teikia tokią paslaugą,
paslaugą, tai reiškia, jūs galite įsinešti pinigus į savo depozitinę sąskaitą, kaip ją atsidaryti, esu padaręs visiškai atskirą video. Nuorodą dar rasite apačioje ir su mano nuoroda dar gausit bonusą prisiregistravę. Ir labai džiugu, kad į Lietuvą ateina alternatyva bankiniai sistemai ir mes galime laikyti dalį savo pinigų kitokiose sistemose, ne tik bankinėse. Grįžtant prie pinigų nuvertėjimo ir prie to, prie ko priejo bankai. Monetarinė šita sistema, kurią mes turim, neišgalės veikti ilgai ir tvariai po to, kas įvyko su pinigų spausdinimu. Ir kažkokiu būdu reikės tvarkytis valstybei. Plus, kai įvyko šitas pinigų spausdinimas, kas nutiko toliau, žmonės pradėjo ieškoti būdų, kur saugiai laikyti savo pinigus, į kokią turto klasę pakeisti savo pinigus, kad jie nenuvertėtų. Nes dar vienas būdas apsisaugoti nuo milžiniškos infliacijos arba nuo valiutų pasikeitimo, nesvarbu, ar tai būtų centrinio banko valiuta, ne centrinio, žodžiu, nesvarbu, kokia būtų valiuta, tai yra turėti turto. O turtas gali būti skirtingas. Gali būti obligacijos, akcijos, nekilnojamas turtas, reit fondai, akcijų fondai, obligacijų fondai, gali būti netgi tos pačios paskolos, tai vis tiek yra pinigų rinka, bet still tai yra viena iš formų. Ir gali būti kriptovaliutos. Ir dabar žmonės 2020-ais, jeigu prisiminsit, kas vyko su Bitcoinu, mes prisiminam, kad Bitcoinas po to, kai žmonės pamatė, kas įvyko su pinigų spausdinimu, tai nuo 2020 metų jisai nuo 9 tūkstančių šoktelėjo iki 50 tūkstančių, o vėliau ir iki 60 praktiškai tūkstančių eurų. Žmonės tiesiog pradėjo ieškoti būdų, kaip apsaugoti savo pinigus nuo nuvertėjimo staigaus. Ir kadangi Bitcoinas yra pirmas dalykas, decentralizuota sistema, tai reiškia niekas jos nekontroliuoja šitos sistemos. Jokie centriniai bankai negali užprogramuoti arba pakeisti kodo arba kažkaip kitaip paveikti šitos dalies. Antras dalykas, jis yra apribotas ir jo negalima prispausdinti. Tai reiškia, tai yra riboto kiekio aktyvas, tai yra defliacinis aktyvas. Ir jeigu mes turim ribotą kiekį, o pinigai šalia spausdinami ir jie nuvertėja, o šitas daiktas turi tokį patį kiekį, tai akivaizdu, kad ilgainiui tas turtas, kuris dar ir yra decentralizuotas, kitaip tariant, nepaveiktas centrinių bankų ir panašiai, jisai tampa gerokai brangesnis. Centriniai bankai pamatė, kad pati sistema blockchaino, kas ir yra Bitcoinas, pati sistema yra labai gera ir jie dabar tą sistemą tiesiog kelia pas save, tik tiek, kad ją padarys centralizuotą ir įdiegs mums. Tai dar vienas būdas apsisaugoti nuo centralizacijos, tai yra pirkti decentralizuotus aktyvus. Vienas iš jų yra tas pats Bitcoinas. Ir galima pirkti Bitcoin ETF, aš esu padaręs video apie tai, kas yra Bitcoin ETF ir kaip jį nusipirkti per vertybinių popierių sąskaitą, galit pasižiūrėti. Galit pirkti atskirą Bitcoiną kaip turto vienetą, irgi yra padarytas atskiras video. Vienintelis būdas iš principo apsisaugoti nuo bet kokio valiutos pasikeitimo, tai yra pirkti turtą, kuris bet kurios valiutos atžvilgiu turės savo atitinkamą vertę ir kainą. Nes turto labai daug, mes neprispausdinsim, turtas yra turtas, nekilnojamas turtas, akcija yra ribotas kiekis, ribotas išteklių kiekis. Kripto irgi yra ribotas kiekis. Tai pirkit turtą, savo turto supirkimui. Vienas paprasčiausių būdų, ką jūs galite padaryti, tai yra akcijos, akcijų fondai. Apie tai aš kalbu praktiškai kiekviename savo video. Pasižiūrėkit, kaip galite įsigyti, sakykime, tuos pačius fondus, kokios yra investavimo strategijos. Visą tai rasite aprašymuose apačioj, galit paeksplorinti mano kanalą. Na ir žinoma, tam, kad įsigyti turtą, jums reikės vertybinių popierių sąskaitos, nepamirškit pasinaudoti Freedom24 vertybinių popierių sąskaita. Na, apie tai, kaip teisingai atsidaryti depozitinę sąskaitą ir kur pradėti daryti savo pirmasias investicijas. Be klaidų galite pasižiūrėti kitą mano video, o dėl šito video, jeigu patiko, spauskit laiką ir tikiuosi gavot naudos vertės būtent konkrečiai šiame video. Tiek ir iki kitų kartų. Wow.